pagaliau išlindo saulė. Buvo nežinau kiek dienų. Tai pamontavau vlogą namuose, galvoju, reikia biški prasijudinti. Senus kaulus išjudinti. Tai varau į sporto salę, bet nesportuosiu. Tiesiog į pirtelę pasipirtinsiu, pavalgysiu mandarinų, statysiu vitaminus ir gal dar tiesiog šiaip visą kūną pratampysiu. Tempimo pratimus padarysiu. Pažiūrėsiu, ar dar aš padarau špagatą. Nes kai sportavau karate, špagatą padarydavau, iki virvutės nedaug trūkdavo. Bet dabar kažkaip jau manau, sunkiai išeis tą padaryti. Ką varom pirti? Davai, Evaldai. Pasipirtinksim truputį. Antras užėjimas baigtas. Dar vieną vaisių užėjimą, tai dabar užkąsiu mandarinų, nes labai gerai privalgyti šitose pertraukose citrusinių vaisių, nes tu daug ką išprakaituoji ir tada atstatai vėl gerasis vitaminus savo organizme, tai reikia ir daug mineralinio šiaip gerti, nes druskas prakaituoji ir tuo pačiu kažką iš citrusinio valgyti. Žiauriai gerai, mėgstu pirtis. Šilsiu, nusimaudysiu ir tada eisim pratemti kūną. O kaip užrasojo. Šiaip liūdna, kai žmonės galvoja, kad prasitemti yra tiesiog padaryti virvutę ar špagatą, nes, nu, principe, reikia visą laiką pradėti nuo galvos ir pabaigti kojomis. Nuo viršaus iki apačios, tai realiai, jeigu taip sąžiningai tempantis, tai nuo 15 iki 20 minučių užtrunka visą kūną pratarpyti. Ir kiekvienai grupiai reikėtų skirti bet 10-15 sekundžių. Dabar, kai mano kūnas, nu, išskyrus kojos, nėra gavusios jokio krūvio pusę metų, tai visas kūnas surambėjęs ir kojos, ir viršutinė kūno dalis, viskas surambėjęs, sustagarėję. Tai čia reikės biškį dėti indėlio, kol vėl atstatysiu visą savo organizmą ir savo lankstumą ir viską. Tvarkais? Gut. Aš šiandien neilgai. Pabandysiu špagatą. Šortas plyš, nebent. Nu ką, pabandom špagatą? Pabandom, ne? Anksčiau lengvai padarytų. Aišku, nėra ko norėt. Apskritai, aš net ir prieš kelionę mažai tapiau savo kūną. Dingo poreikiai. Eina savo. Dar kol aš prieš kelionę daužiau kriaušį, nebuvo sulopita. Jo apviniojo izoliacija. Blembačkai. Aš kaip turintis išvažą sprendė, tai man sakė, kuo dažniau judinti galvą,
pratimti, tarsi prasukioti, kuo daugiau dinamikos mano kaklui reikia, nes realiai čia šeštas lankstelis ir aplinkui tie raumenys tokie, nu, labai riboti, tai sudėtinga juos sustiprinti. Tai tiesiog, sako, daugiausiai tau reikia judinti galvą ir visai kripuoti. Tai žodžiu, jo, turiu tokią bėdelę. Bet kol kas dar viskas gerai. Kas gali atsiliepti vėliau, tai kad man gali būti sudėtingas su skausmu, galiu kelti ranką į viršų. Nes čia viskas man duodasi į kairę ranką, ne į dešinę. Na, bet visi mes turime problemų. Aš kažkaip nesiparinu. Būdavo laikai, kai treneris iš nugaro stovėdavo. Čia koja ir spaudžia žemyn. Bet realiai man šitas gan lengvas būdavo. Labai žemai nuleisdavo kojas. Buvau lankstus, kadaise. O dar sudėtingiau tai taip padaryti. Bet realiai visiems dviratininkams yra viena ir ta pati problema, kad kai važiuoji ilgą laiko tarpą su dviračiu, tau susiaurėja krūtinės lasta. Ir jinai tiesiog susitraukia ir tavo pečiai sukrenta į priekį. Tai mano dabar pagrindinis tikslas sporto salėje bus atstatyti savo laikyseną, nes treneriai apžiūrėjos mane, sako, ne kažką, bet atstatoma, ta prasme, tik truputį laiko. Reikės, kad viską vėl grąžinti į seną formą. Nu, reik pažiūrėti, kaip kojas dar kyla į boksų kriaušį. Jau lygiai 5 metų kaip nesportuoju karate, nu ir matosi, aišku, dar anksčiau biškį prasitampydavau, bet jau nebepadarau špagato, na, bet dar kojas kyla, tai dėl šito neliūdna, žodžiu, tampykitės, iki ryto.